Artimiausią naktį Lietuvoje debesuota, daugelyje rajonų lietus, kai kur smarkus. Vėjas pietvakarių vakarų iki 26 metrų per sekundę, pajūryje gūsiai 28-30 metrų per sekundę. Oro temperatūra 8-12, pajūryje 14-16 laipsnių. Šeštadienį bus debesuota su pragiedruliais, daug kur trumpai palis. Vėjas vakarų, šiaurės vakarų iki 21-26 metrų per sekundę, pajūryje 28-30 metrų per sekundę. Oro šils iki 11-16 laipsnių. Sekmadienis didžiojoje šalies dalyje numatomas lietingas, giedra bus nebent šiaurės vidurio Lietuvoje. Vėjas šiaurės vakarų 8-9 metrai per sekundę. Oro šils iki 8-9 laipsnių. Naujos savaitės pradžia bus panaši. Daug kur debesuota, vietomis sulauksime lietaus. Oro temperatūra 9-13 laipsnių. Savaitei įpusėjus lietus nesitrauks, tačiau kiek atšils. Termometro stulpeliai kils iki 14, o pajūryje iki 17 laipsnių.